tie, kas įmetė dviem taškais daugiau. Aš galvoju, kad kodas ir viena kita komanda ir vykdom nemažai pasitikimų. Vieno metimo rungtynės yra ir sėkmės, ir reikalas, ir sėkmės, ir tik apsidavimai. Aš pasakysiu, kad nėra taip lengva viską dar pasakyti. Skučas žaidžia penktų numerių, Lukauskis ketvirtų. Tiesiog reikia gerai skaityti. Čia nėra taip, kad sunkiau pasidarė. Sunkiau apsakyti, nes visi žaidėjai yra taip. Kol žaidėjas jau komandas supranta, kad turi tas silpnesnis vietas. Nėra taip lengva, nes tikiuos, kad visi yra tavo. Pabaigoju vieną kitą kamulį, atsikovojom ir čia tiek šiandien. Būtent tiek į lietuvą rodo kamulį, o kad jūs gali kažkodą, laikų vietą ir buvo kažkodą kamulį. Mozeris mūsų, kad kažkas yra didžiausias mūsų.